tikrai nusileidžiam fiziškumą. Realiai paėmus gal šiut ne visose pozicijose, kai išleidžia ir Pauliukėną, ir Matulį, ir Skučą, ir tą, kad ir didelį savo, tai tikrai ir matėm, kad jie mumi laužė per tą priekį, ir mums labai buvo sunku. Ir, aišku, mumi labai išmušė, mes ruošėmės vakar vienai buvo, šiandien sužinojom ryte, kad nebus Gorano. Tai, žinot, ir Valeikos nėra didelio, tai kažką bandėm, bet, nu, ką tu ten gali per rytą, kažką bandėm ten aikštę tą statyti, kažkiek pasiteisino, bet, sakau, reikėjo, su jais reikėjo tada, jeigu prie tokio fiziškumo nusileidimo reikėjo gerai pataikyti. Net nereikėjo gerai, vidutiniškai. Mes dabar iš 36, nu, įmesk iš 30, kokia 11, ten bus apie 30, plus 15 taškų. Metėm atrodo ir laisvi, ir viską, nes, nu, kaip sakau, neturėjom mes tų situacijų tokių labai. Aišku, turėjom pradžio, Edvinas buvo su mažu likdavo, nu, bet, sakau, klasėje atidavimo, perdavimo kultūra, žiūrėkit, šiandien mes kokia dideliam Maksvelui duodami, gal praradom kokie 5 kamuolius, kai su mažiuku buvo likęs. Tai tie visi dalykai tokį duoda, labai sunku. Matėt, buvom prisivyję, gal net vienas plius, man atrodo, buvo, ar minus vienas, kai gale ir gavom iš eilės 2-3 taškus. Džefas sėdėjo ilgai, pati pasikeitėm, buvo pasakyta viskas, kad keičiam, jis sakau, nu, ir pažiūrėkit, Džefas skaitosi kaip ir mūsų lyderis, pažiūrėkit, kokios rungtynės. Emociškos ir kaip rodo, ta, kaip sakant, tas visas mūsų sezonas, viskas šnekame su jo ir aiškinam, kad žmogus, jeigu pelno 6-7 taškus, tai nereiškia, kad jis blogai žaidžia. Čia Eurolygoje žaidėjai visi kiek būna yra, tu turi savo darbą, šiandien jis nepataikė tų metimų emocijos, kokios buvo. Švis, techninė ketvirta, kur mumi išimė į žaidimą prie realiai lygaus rezultatų, mes likom iš vis, be nieko. Galima sakyti, žmogus, kuris padėjęs buvo 40 minučių, čia neturi žaisti. Tai aš galvoju, kad čia toks mažytis pasiteisinimas. Aš net nebejoju, kad mes, jeigu visa ta komanda, kaip sakant, būtų gerai, geram tam stovi, aš manau, mes tikrai galim žaisti. Žaistų mes su jais, bet nu, yra kaip yra. Po paskutinių rungtynių su Vilkais kalbėjot, kad Evanu Maksvelu dar iki galo negalit pasitikėti, bet šį vakar reikėjo priverstinai pasitikėti. Supranta, da, nu tai priverstinai, tai paėmus dar, pažiūrėjau, man atrodo, 18 naudingumo. Tai tas naudingumas kaip ir, manau, toksai kaip ir neblogas ir viskas, bet suprantat, niekas nemato tų, kaip sakant, to žaidimo gynyboje. Pradžioje lygtai buvo ten keli blokai, tokie lygtai, bet, nu, tas viskas, kas vyksta pačioje, nu, mums labai sunku. Mes einam iš kažkur, padedam, susivėliam. Nu, jie užtaikė tokius lemiamų momentų tritaškus, kur mes dar kabinomis. Atskau, čia labai panašios tokios sunktynės, kaip su Vilkais. Kabinomis, ten jie vieną išėjo beručką tritaškį, tas tritaškį ir mums tai iš karto sunku. Mes neturim labai geros gynybos, nors mes skaitomės ten lygoj vieni ten mažiausiai gal praleidžiančių, ten gal trečioje vietoje, aš nežinau, bet, nu, sąlyginai galą sezono ir visi varžovai mato, per kur mes galim užžaidinėti. Šiandien mes irgi turėjom tokį planą, kur užžaidinėti kažkiek už jį išėjo, bet, nu, kažkaip visi užamės iš to ritmo, aš manau, štai tas ir yra. Apie varžovų žaidimą ar nenustebino šį vakarą? Nu, atrodo, daug klaidų, toks vietom ir atsipalaidavimas galbūt kažkoks? Aš, nu, žiūrėkit, nu, tas atsipalaidavimas savotiškas toks, mes kažkiek ten, aš nenuvertinu ir savo komandos, mes tikrai ten buvom pasiruošę, kažką padarėm, perėmėm, bet nu, eilinį kartą mes labai daug gaunam tų taškų. Pažiūrėkit, mums šiandien gal kokie iš tų pekenrolų pridėliojo ir aš vyram sakiau, nu, vyrai, aš, nu, nesuprantu. Mes tarėmės visą sezoną, vienam krašte žaidžia trys žmonės kitam krašte. Ir mes žaidžiam į galą ir gauna žmogus iš pokrepčio. Nu, tai čia jūs suprantat, kaip pasakyt, žaistum be trenerių 5-5
Ir žinotų tas žmogus paskutinis, nu, kad jis turi aukštai stovėti ir kažką padėti. A mes iš vis tokį kažkaip buvo įsiblaškę. Nu, tikrai daug klaidų. Jeigu dabar aš va, su treneriu šnekėjom, mes jeigu darytum dabar tą visą video, darysim, aišku, tai aš galiu net ginčytis, kad gynyboj, kas antra, tą, ką mes darėm, tai, ką mes nesusitarėm. Kažkur pasisekdavo, kažkur tas, kaip nesusitarė, kažkur suveikdavo, jei neįmesdavo, bet mes visapusiškai tokius dalykus. Nu ir aišku, paskutinį, ką aš pasakysiu, aš viso sezono metu ir aišku, sakau, ir labai pasigendu iš gynėjų to organizavimo, kai yra situacija tokia, kurie jaučia, kas rungtynėse vyksta, kad pasakyti, koks vyksta derinys, kad mažiukas koks kažką va tokio, nes nu, to tikrai trūksta. Nu, bet aš sakau, nieko čia tokio, mums žinau. Visumoje mes realiai galvojam, kad šitą pergalę galėjo duoti tą stimulą kovoti dėl penktos vietos. Manau, dabar tai bus labai sunku. Manau, mūsų vis tiek tikslas dabar, kai būtų vienas iš tokių ne maksimum tikslų yra likti šeštoje vietų. Tada atsigaus kovot, aš kas ten bus, manau, vilkai bus. Pabaigai, treneri, dar trumpai davėt. Mes gal aš turiu laiko, galim pašnekėti. Turėjo dar tris jaunus žaidėjus ant suolo, nebuvo minčių anksčiau kažkam mes teikti? Šiandien buvo mintis, mes vakar labai treniruotėse neblogai atrodė visą savaitę Kreišvantas. Ir mes jau vakar dėliojom, kad jį paskutinėje vakare treniruoti įsisuko koją. Na, aš sakau, čia, o žino, to minčių išleis, nu mes minčių išleis gal kokie 2 minutės, kai buvo pažaist tada. Bet vaiką kažkaip išleisti, taip žinot, į tokį kartais geriau išleisti, kai komanda laimi. Išleidom jauną vieną, atkovojo kamuolį šaunuolis, bet mes, aš manau, kaip ir su vilkais, mes buvom tose rungtynėse. Ir da mes vis tiek, mes, kaip sakant, galvojom, kad mums gali vis tiek pavykti. Nu, bet yra kaip yra, sakau. Yra sunku, visupusiškai labai gerai nustatė savo tą žaidimą, pamatė, per ką reikia žaisti. Išnaudojo tas pusės ir mums tikrai, žiūrėkit, kiek mums jėgų. Aš manau, tais pataikymas buvo toks labai sunkus vien dėl to, kad mes daug jėgų atidavėm gynyboje, nes mums vis tiek skučias, visi reikėjo išstumti juos, keistis. Manau, čia viskas susideda šitą. O nieko, reikia žiūrėti toliau. Aišku, buvo galimybė, žinot, būtum laimėję šitas rungtynės, gal mes būtum pralaimėję Šiauliuose prieš Vilkus. Čia šiais metais toks LKL, žinot, kad čia nieko nenuspėsi. Kaip ir tikėjomės, laukiam tokių rungtynių, žinom, kad jūs bus sunkios, nežiūrint į tai, kad Sibet neturėjo Huskičiaus ir Valeikos, tai yra didelė netektis, bet žinojom, kokia kovinga komanda yra Jonava ir kad bus sunkios rungtynės, ruošiamės tam, negalvojom, kad lengvai atsiplėšim ir pabėgsim, bet iš tikrųjų stengiamės laikyti aukštą tempą, daug atakų, daug veiksmų, norėjome išbauduoti kai kurios jų žaidėjus, bet svarbiausia, kad žaidėm komandiškai, pasidalinom taškus, pasidalinom rezultatyvius perdavimus, laimėjom lentą, tai buvo komandinė pergalė. Kiek iš anksto žinojot, kad be 3 svarbių žaidėjų bus Jonava? Tik atvykus į rungtynės. Trečią kartą įveikėt šį sezoną Jonavos komandą, kiek parankus šitas varžovas jums? Na, pirmos rungtynės buvome jau beveik pralaimėję, ten per minutę atlošėm ar 5-6 taškus ir pavyko išplėšti pergalę. Bet matom, kaip žaidžia Jonava, žinom, kad jie buvo finalininkai Karaliaus Mindaugo taurėje. Tikrai yra įveikę ne vieną stiprų varžovą ir tikrai jų nenuvertiname. Apie pačias rungtynės toks klampus žaidimas momentais, iš vis tokie keisti epizodai, keistos klaidos. Ar savo auklėtinių žaidime nejautėt tokio atsipalaidavimo? Atsipalaidavimo nejaučiau, bet taip atrodo dėl to, kad padarom 20 klaidų. Tas netenkame pusę to grožio, kas galėtų būti mūsų polime.
sunku paaiškinti, galbūt yra situacijos, kur žaidėjai nepatogiai jaučiasi, galbūt patys savo per greit žaidžiam kai kuriais momentais, bet norėtume padaryti mažiau. Minėjot, kad buvo planas provokuoti tam tikrų žaidėjų pražangas, Garetas gan anksti prisirinko pražangų, kiek tai keitė rungtynių eigą? Na, toks buvo planas. Norėjome žaisti greitai, kaip sakiau, daug veiksmų, kad teisėjai būtų jungti į rungtynės, kad būtų daug pražangų švilpiama, kad ir į abi pusės. Bet taip, tai labai svarbu. Garetas labai svarbias minutės prasidėjo ant suolo. Apie Džoną Deivisą dar kalbėt trumpai interviu iškart po rungtynių. Galima gal plačiau, šiek tiek trečias Deiviso mačas. Tokios kol kas visos trejos gan skirtingos jo rungtynės. Na taip, kol kas jisai nerodo to rezultato, kokio iš jo tikimės, bet viskas dar prieš akį. Jisai žais, jis privalės žaisti ir privalės būti naudingas. Stengsime sukurti jam situaciją, kur jisai jaučiasi patogiau su kamuoliu. 16 jūsų pergalė, dabar pagal šitą pergalių pralaimėjimo santykį išsilyginot su Lietkabeliu, tai tikslas kautis dėl pirmų ketvirtų pozicijų. Na taip, dėl ketvirtos. Ketvirtukas būtų fantastinis pasiekimas mūsų klubui. Kol kas viskas realu, dar yra likusios, man atrodo, 7 rungtynės. Daugiau jų žaidžiam išvykoje negu namie, bet tai dėl to nebus žemesnis mūsų tikslas. Mes stengsimės užbaigti ketvirtę.